Sveiki, kaip jūs išsilaikė? Seniai besimatėm. Pagaliau lėkiu į žvejybą. Jau esu už Šilutės. Ir greitai pasieksiu Miniją. Kaip sakant, įvyksta gyvenimas ir tenka susirgt. Tai teko truputį pasirgt. Neišėjo niekur išvažiuot. Pagaliau šiandien oras nepagal mane, kaip visada. Vakar labai snigo, kritulių daug buvo, tai šiandien buvau pasižiūrėjęs orus, tai šiandien gražesnė rodo, saulėta, bet yra nemažas vėjas ir šalta. Nešu, kaip čia bus, ar šalsa, ne šalsa tie žiedukai. Važiuojant, automobilis rodė minus vieną, tai bus matyti. Tai ką, gero žiūrėjimo jums, spaudžiam prenumeruoti, kas dar neprenumeruojat. Palaikinam. Nu ką, aš lėkiu toliau. Ką atvykau. Purvai. Gerai, kad pašalė truputį. Nu, su lengvaja nežinau čia. Gal ir išvažiuot. Žodžiu, vėjas nemenkas. Galbūt susidoros mano mikrofonas. Einam pažiūrėt, kaip čia atrodo. O, vėjas tiesiai veido. Tiesiai veido. Inso. O bandysim čia, kai bus taip. Bus taip. Ką čia turim? Ką, jaukus maišiau šį kartą namie. Maišiau du skirtingus jaukus. Vienas šviesus ir čia yra citrusas. Ananasas, mandarinas. Toksai keistas jaukas. O čia yra smirdintas. Čia yra guliašas berods. Tai va, du skirtingi jaukai. Bandysiu du taškus. Ant smirdinčio tikiuosi galbūt žiobrio. O ant šito matysim, gal karšis. Nu, žodžiu, eksperimentas toks. Du skirtingi jaukai. Ir žiūrėsim, kas ant ko atsilieps. Tai taip sugalvojau šį kartą. Pasilieku prie tos pačios vietos. Kaip nors iškentėsim tą vėją į veidą, nes čia iš anos pusės labai sudėtingas privažiavimas. Bandžiau žiūrėti žemėlapį, bet nieko gero neradau. Ten toliau vyra, bet mačiau, yra žvejų. Ir šitoj pusėj yra žvejų. Vieną mašinėlę mačiau. O šita vieta yra, aš pernai filmavau pavasarį laidą, kur prigaudžiau karšių. Kas norit, galit pasižiūrėt. Viršui išlys nurodėlė. Ar po šio video, kaip pažiūrėsit, pasijungt. Tai jo, tokie reikaliukai.
Nu jau įsikūriau. Pradėsiu šerti. Ir smėtuokia, vėjas didelis. Pasistačiau skėtivą. Nes vėjas iš tos pusės. Ir žvejosiu dabar su vienu kotu. Jaukus pasidėjau abudu. Ir bandysiu dabar su geltonu, su citrusiniu, šersiu. O su antru jauku matysiu. Kažkaip vis tiek aš labiau tikiu tuo saldesniu. Tai bandysiu su geltonu, o su smirdinčiu nežinau. Galbūt į tą patį tašką gal paduosiu. Galbūt kažkokį tai laiko tarpą ir žiūrėsiu, kaip žuvis reaguoja. Matysiu, su dviem kotais nenorėjau čia užsimt, nes vėjas, nebent paskui gal pragedrės ir gal dingstas vėjas, bet prognozės rodo biškį kitaip. Tai pasiėmė 30 metrų, radau tokį kietesnį dugną ir bandysiu tenais. Jei matysiu, kad žuvies nėra, tada eisiu per atstumus, tada keisiu. Ką šiandien ant stalo turim? Daug gėrio visokio. Matyliaus tinka. Čia dar matylis. Kukurūza. Sliekų. Sliekų turim. Kasterio. Ir dziko. Kasterį ir dziką prasiploviau. Kad kuo mažiau smirdėtų. Tai va, šeriuos tašką dabar, į tašką bandysiu duoti gyvų iš karto, dziku pakarpysiu, patraiškysiu kasteriu, kad iš karto taškas gautų gyvų ir kad žuvis turėtų ką maitintis ir tik slieko dar nekarpysiu, galvoju su slieku čia reikia dar atsargiai. Kukurūzo galbūt. Tai va. Ką, bandom. Tai ką, iš karto. Dziku. Šaunu. Pakarpysiu. Startui. Manau, bandau su gyvais. Nepilnai tai čia. Šersiu, dar truputį gal kukurūzų kelis, stambesnius, ir truputį gal dar pakarpysiu kukurūzų. Šiaip srovė yra nemaža, 80 gramų panešu. Tokį va visą gėrį sumesim tašką. Ką, baigiau šert, nemažai sumečiau,
srovė yra tikrai nemaža. Šiaip jauką turiu tikrai labai stipriai sudrėkinęs. Jokių dulkių nemeta. Galbūt netgi truputį turiu perdrėkinęs. Bet į šėryklą tikrai stipriai nespaudžiu. Vos vos ir kai tokia srovė tikrai toks jaukas jisai jo nenuneša, o krenta. Aišku, kažkiek jį neša, bet mano supratimu, kad jis vis tiek greičiau grimzda į dugną, yra neaktyvus ir už dugno kabinasi. Tai va, nežinau, kiek čia yra mano pamąstymuose tiesos, bet tikiuosi, kad nenuneša jo velniop ten mūsų iki Nemuno. Iki Mingės, ne iki Nemuno. Tai ką, dabar, mėly draugai, dedam kablį. Dedam kablį ir bandom tada kažką pagauti. Kabliukai. Čia ne kažką gero turiu jau. Reikia turbūt nedidelį kokį. 0,10-16. Bandom 16 numerio kabliuką. 0,10 pavadį. 8 centimetrų iš čia pas mane. Išlindo saulė. Bus visai faina. Gal ir žuvis išlys pasišildė. Ką mes čia bandom ant to kablio dabar. Galvoju, reikia bandyti matyliu. Kelis matyliukus. Nežinau, kaip su garsu vėjas pučia tiesiai. Bet kameros nenoriu statyti prieš saulę. Ką, trys matiliukai. Bandom, šėryklas kol kas nesunkino, biškį paneša ją, bet užkliūva kažkur tai. Matysim, kaip čia. Matysim, ar reikės pavadį ilginti, trumpinti. Greičiausiai gal reikėti ilginti. Nu, užstrigo ir stovi. Įdomu, kokia pirma žuvis atsilieps. Jeigu iš vis atsilieps. Nu ką, draugai, pirma žuvis. Pirma žuvis ir šapalas. Šapalioks. Šapaliokas plačiaburnis. Pilna burna kukurūzo. Kukurūza kerta. Nu ką, šapaliokus paleidžiu. Nu va,
Pirma žuvis yra, jau gerai. Gal bus didesnių egzempliorių. Gaudau dabar ant dziko ir matyliaus, nes ant gryno matyliaus neturėjau nei kibimo, o maišant su dziku ir matyliu buvo apčiulpimų. Liokas, žinau kaip čia parodyti. Va. Tik kamera šešėlį metą. Vėl turim kibimą. Pinėjo ir paliko. Kukurūzų patarkuot. Kadangi šapalas reikia. Gal prisikviesim kokį didesnį šapalą. Noras tai pasako šiandien. Šilta. Ne taip kaip iš ryto galvojau, kad bus baisiau, bet va. Prognozės nemelavo, išlindo saulutė. Dabar tik žuvies reikia pagauti. Ir bus dienelė fantastika. Žuvi jau ant kablių. Kartais sikirtų. Jo. Kažką pasikirtum. Kažkas nuėjo. Right. Kibimas ant dziko su matyliu vis tiek. Prabandžiau slieką, prabandžiau kukurūzą. Bet kiek šiandien paukščių. Visokių visokiausių aplinkui. Skraido. Garsų pilna. O, būrei didžiausia skraido. Jaučiasi, kad jau link pavasario. Galiau. Koks žuveliokas. Paliokas nelegalus. Ai, ai, ai. Žodžiu, ten
Tame taške nieko gero. Reikia kažką daryti, kažką keisti. Ir greičiausiai pamėginsiu truputį pasertinti. Iš 30 pereisiu kokius 20-21 metrą. Ir jauką jau pasikeičiau į raudoną, tai bandysiu naujam taške su kitu jauku pabandysiu. Be gyvų pradžiai gal apsišersiu kelias šyryklas ir bandysim naują tašką, nes nežinau, mėto, bet tai ten jokia antra šapaliokas, reiškia, kita žuvis nestovi. Galbūt jinai arčiau yra, nes toliau mest, tai srovė vėl didelė, tai bandau persidaryti atstumą ir eisim kažką tai išgimdyti, kad kažką pagauti daugiau. Nu, persidariau 21 metrą, bandau užsišert ir dėsiu vėl kablį, vėl bandysiu, nes kažką reikia daryti, kažką keisti, nes jis nekimba. Du šapalai. Na, gerai. Pabandysim dabar su tamsiu, smirdinčiu jauku. Galbūt tai bus raktas į žuvies skrandį. Irgi neša 90-80 gramų šeryklų. Na va jau, užšėriau kelias šeryklas ir užsimečiau dabar va. Su keliais dzikais. Matysim, kaip reaguos čia žuvis. Pirmais lyg nešė šyryklą, dabar nebenešu. Nesuprasi, čia šitas rovė. Turim kibimą ir tenais, bet jau toksai drebinim, kažką turim. Žiobriuką turim. Žiobriukas. Ant poros matylių, žodžiu, užkibu. Poro matyliukų. Na jau, jau bus geriau. Gal žiobrių pagaudysim, neblogai. Aišku, vat, jaukas smirdintis labiau patinka šitam žiobriui. Gali būti, bus kibimo žiobrio.
daugiau sulauksiu. Na, svarbu kiptų. Gal pastatysim kaip nors kokią nors žuvį. Žvejot vienam taške irgi ne visada eina, tai tiek laiko pražvejojo, o tenais 30 metrų. Tai tikrai jau nusprendžiu, kad reikia kažką keisti ir reikia, nu, kartais reikia nepabijot pakeisti ir atstumą. Dar kažką, tai žodžiu, reikia mąstyti. Mąstyti, galvot. Ir ta žuvis tiek kažkaip tai kažkur ją sutelksi. Rasi. Aišku, dar vienas dalykas, kad pasimaišiau dviejų rūšių jaukus. Ir galbūt va raudonas smirdintis jaukas galbūt geriau sudirbs negu geltonas, ryškus, saldus. Oi, oi, koks vėjas. Baisu. O vėl turėjau kibimą. Padaužė ir paliko. Jo, vis nuvalgė matyliu, žodžiu, pramiegojau kibimą. Ką darysi? Reiškias, tas artimesnis bus mano manimu geresnis. Truputį pinku, truputį matiliukaus duodu. Nebūtų visiškai sausas jaukas. Nu, kaip kad žuvelės didelis. Ir tik didelis. Įdomiau. Jau kuoja žiobriukas. Jau vis ne. Reiškia, užkursim šitą taškiuką. Ir bus, manau, labai gerai. Žodžiu, ant kablio matylius ir pinko dabar. Pakirtau.
kablio nieko neliko. Bet jau labai gerai, kad aš to tašką pasikeičiau. Psišiukus. Biškį ilgiau laukti reikėjo, bet aišku, norėtus didesnių kojų. Neprarasti vilties. Ką mes čia galim dar padaryti? Nu, reikia kukurūzą patarkuoti. Tarkuojam kukurūzų. Jaučiu, viskas bus. Eina savo. Nu. Lysi. Su kabliu. Eik tu savo. Kokia čia blemba. Kliuvinys čia pripranta ir. Žodžiu, pasikeičiu kabliuką. Šiandien mano favoritas masalas. Dabar galvoju visai variantas šiaip vežtis du skirtingus jaukus susimaišius. Dar jeigu su dviem kotais va gaudėt, jeigu būčiau va iš karto 30 ir 20 atsimatavęs ant dviejų meškerių, iš karto du taškus šėrės skirtingai, būčiau jau anksčiau išsiaiškinęs, bet kai toks vėjas, tai nelabai nori su dviem kotais čia majuoti. Vėjas pučia vos meškerės nuo stovo neverčia. Tai šiaip gal ateity reikės gal dažniau taip. Nu, aišku, gal čia būti tai, kad jaukas gal neįtakoja
galbūt tiesiog distancija, atstumas turėjo įtakos. Bet gal ir jaukas. Gaila tos žuvies. Pabėgo čia, iš kur yra. Reikia kažkaip kelt labiau. Su 3-9 kotų neiškėliau. Ką darysi? Išmiras ne didžiausias, bet reikia džiaugtis tas, kas kimba. Rimtesnė tokia. Dabar ant dziko dviejų raudonų pinkų paėmė. Bandom pinkų iškiet. Faina, faina iš tikrųjų. Kaip paukščiai. Pagaliau nebebus tos tylos lauke tokios. Labiau žvejoti jau norėsis važiuoti. Ir kuo dažniau. Tai kad neišeina taip. Labai jau. Vau. Kibimas bina. Svarbu, neįlystų. Ir pasikėlim. Kas būna, kai ypatingi sieta. Eina savo dar kabliuks į kibą ir žuvis pabėga. Ai, visko. Ah. Shit.
kažką įdomaus. Kažkas įdomaus. Žiobris koks. Didelis žiobris. Yes. Pagaliau. Kažkas įdomaus. Žiobriukas. Per galvą. O kad tokie kiptų, būtų visai faina. Nu ką, turėjom neblogą žuvelioką. Gal bus daugiau. Va, matiliukas ir dzikas. Biški pinku, biški dziku. Pora kukurūzų. Ir matiliuko. Ir į tašką. Nu ką. Ar bus dar? Tokį žiobrį visai neblogai. Visai neblogai. Kažkas rimto. Perkelti per to. Ne, karšius. Opa. Karšius. Karšius. Yeah. Valio. Tarara. Eina, savo.
šiltas. Ach, tu bram. Ot gražiai čia. Gražiai su įlupytė viršutinė. Eina savo. Nu kaip ir pernai. Karšį sezoną atsidariau toj pačioj vietoj. Geras. Jėga. Va čia tai jo. Sulaukiau. Geras. Bet piktas velnis. Neblogai taip daužė. Galvoju, gal koks šapalas, blin. Bet čia pasirodo karšis. Nu, smagu. Kol kas filmuoju nuo krūtinės. Nešiu telefoną pasikraut, baterkės kameras. Eina savo, kai smagiai. Kai smagiai. 100% dienikį šiandien. Nu ką, greičiau mesti. Gal dar ten jų yra? Va ant tokio masalioko užkibo. Vėl iš ryklą. Krūva. Gyvų. Bet vat kas nekeista. Bet tai žuvis tojasi ant... ant guliašų. Jaukas mirdi guliašų. Ir žuvis va. Stojas. Eina savo. Fantastika. Kažkaip karšio šiandien nesitikėjau visiškai. Pabandysiu pafilmuot ilgiau. Gal vėl bus karšio kibimas. Gal kibimą nufilmuosim. Nu čia tai nesitikėjau šiandien. Kad atsidarysiu karšio sezoną. Piktas velniukas toksai jisai. Tikrai jau taip. Jėgų pilnas, nedidelis, bet... davė apie save žinot. A, tai dar tik smagiau. Tik tai smagiau, kai tik yra su kuo pakovot. Va, ką aš čia per... kabliukai 14 dydžio, pavadėlis 0,12 metras. Metro ilgio pavadys. Ką, turim kibimą, bet čia ką žina, ar karšis bus. Nes galų nedrebina. Sau. Ei, sau.
tuščias kabliukas. Eina šiek. Nepakirtau. Eina šiek. Taip daužiu. Nu ką, turim vėl kažką. Pikto. Svarbu, neįeitų man. Sulaučiu, bus žiobris. Oje. Kokio mutantė. Ai, tu savo. Ne, nu būtinai reikia užsikabinti to jau. Va. Kuoja. Nu, visai neblogai. Žiobris geras, kuoja nebloga, karšis. Kaip sakant, įvairovės. Nu ką, šiandien žvejybą galim užskaityti. Žuvies kad ir nedaug, bet nėr ko norėt, dar šalta. Vanduo tai šalta, žiauriai šiandien čiupinėjau, tai... tai vien tas, kad pagavau karšį ir džiugina. Nebloga žiobris, kuoja, gerulė tokia. Nu, aišku, dar ne vakaras. Dar norėčiau karšį bent vieną pagaut. Ir tada jau tikrai galėčiau važiuoti su šypsena veide namo. Ir būtų dienelė fantastinė. Masalas nieko nekeičiu, nežinau, slieką bandžiau, tai lyg vieną kibimą turėjau ir viskas. Ai, ne kibimą, o nuėdė viską. Paskui uždėjau dar ir nieko. Tai vėl toliau dedu, va, matylius ir dzikas. Šiandien topas, topinis. Topinis masalas. Jauka, tebe naudoju tą guliašą raudoną smirdinti. Na, jisai nesmirdi tai baisiai, nu, nėra tokio kvapo baisaus nuo jojo. Būna baisesnių kvapų. Šitas dar pakenčiam. Labai gerai, va, skietukas. Gerai, kad vėjas nesikeičia. Taip va, visada pučia iš tos pačios pusės šiandien. Tai skietis pristabdo vėją. Tai taip jaukus sėdėt, malonu tiesiog. Taip va, sėdė kimarinė. Laukia kibimo. Saulutė šviečia, D vitaminas gaminasi. Fantastika.
į sveikatą. Aišku, dabar prasidės, kokio čia geri, nesveika gėrima. Taigi čia daug cukraus, nesveika ir panašiai. O tie, kurie rūkot, man atsakykite klausimą, jūs čia jau, tipo, sveikai jau darot, kai jau rūkot. Aš tai bent nerūkau. Tai bent šitą geriu. Gerai. Šiaip aš mėgėjęs energetinių gėrimų, tai aš nereklamuoju nieko, va, nerodau, kas čia per energetinį. Tiesiog vat pietavau šiandien, dabar neseniai. Ir darba. Kad saulė neužmigdytų, truputį energetinio. Tai va. Smagu, smagu. Ei, tu savo. Toks gers, kai dumsi prad... Nusikelčiau dabar, nes bet... Bet eteris... Eteris įjungtas, negalima keikti. Eik, viską nuneš. Arba per anksti kirtau, arba per vėlai. Kaip toj dainoj. Gimiau nei per anksti, nei per vėlai. Tai čia su kirtimu panašiai buvo. Kokį žuvėlioką turim. Turim. Šiknoj turim. Aš širtų su tuo nepakirtimu, štai suprantu. Pagaliau. Paliukas. Bėk. Bėk į laisvę, bėk. Trečio šapalas jau. Būtinai tu turi man išterliuoti dabar.